Geriausia, kas galėjo atsitikti, tai ir atsitiko dabar. Jau tik Lietuvos rinktinės puolėjai gali kaltinti patys save, leidę štai ir paskutinėsios 4 sekundės. Šarūnas Jasikevičius su kamuoliu. Reikia mesti, Šarūnas Jasikevičius meta ir nepataiko. Nedaug trūko. Ir Lietuvos rinktinė būtų patekusi į finalą. Amerikiečiai dabar gali bučiuoti vienas kitą ir gali džiaugtis išvengę katastrofos ir krepšinio perversmo. Šį vėlyvą vakarą Sidnėjuje ir šią gražią ir įspūdingą dieną Lietuvoje. Jau kalbėjom, kad jie turi pakankamai daug žaidėjų, kurie gali pataikyti iš toli ir jiems svarbu neleisti pasijusti, neleisti pataikyti pirmų metimų arba tuos metimus padaryti, ko galima sunkiau. Ir kol to plano laikėmės, man atrodo, mes turėjom tikrai labai teigiamą rezultatą. Pirmavome beveik 10 taškų ir kontroliavom puikiai žaidimą. Paskui vienas, antras, nekaltas tritaškis, kuris lygtai toks ir neskaudus buvo, viską apvertė aukštyn kojom. Paskui matėm, kokius tritaškius mėtė tiek jų Galanda, tiek Bazilė, tiek Paceko. Ir galų gale pataikė iš 28-18 tritaškių ir tai bus nužudė. Žinai, toks jausmas, kad atidavė tą, ką buvo išsikovojęs. Turėjom pergalę rankose praktiškai. Buvom jos perlaužę ir per 2 minutės jie mus perlaužė atgal ir paskui buvo absoliučiai niekieno rungtynės ir pralaužė. Aš visą laiką sakau, kad tokiuose rungtynėse viską lemia detalės ir paprasčiausia, tai užtvaros nepasitai, padarai durną baudą, padarai klaidą, nepataikai lengvo metimo. Mes per daug klydome tokio atsakingumo varžybose ir manau, kad čia buvo toks Labai daug atėmėme iš savęs. Turbūt. Aš manau, kad tie vyrai daug atidavė ir reikia suprasti jiems amžius ir atvažiuoti tiesiai, kada tu baigi sezoną ten birželio gale skristi ir toliau tęsti ir tęsiasi yra sunku. Aš manau, kad Lietuva yra prie. Didžiausia persvara šiame kelinyje. Dabar ją turi Lietuvos rinktinė, perdavimas Pauliui Jankūnui. 2 taškai su pražanga. Lietuviai gali išplėšti pergalę, jeigu ne galimi įvairūs scenarijai. Jasikevičius, Kleiza iš 3 taškų zonos, 3 taškai! Linas Kleiza pelno 3 taškus, likus žaisti 2.1 sekundę. Jasikevičius veržiasi po krepšiu. Meta ir pataiko Jasikevičius. Ir viskas, štai taip, Lietuvos rinktinė sugeba atlaikyti milžinišką spaudimą. Visų galbūt krepšininkų vardų, visų tų, kurie čia kovoja, ir sirgalių vardų norėčiau pasakyti organizatoriam. Ir užsikruškit su savo gendančiais autobusais, ir užsikruškit su visom savo sąmokslo teorijom. Neleidžia šiandien labai reikštis mūsų priešininkai, tačiau Martynas Pocius pelno 2 taškus, drąsiai verždamasis po krepšiu, nors ten jau... Gražus reidas ir 3 taškų zonos. 3 taškai! Galbūt taip. Linas Kleiza iš 3 taškų zonos. 3 taškai! 2 gražus taškai. Viskas taip, kaip ir prašė tą daryti. Per minutės per traukėlą Antanas Reika. Jasikevičius. Priverčia prasižengti varžovą, pataiko 3 taškį Šarūnas Jasikevičius, 105 sekundės iki kėlinio pabaigos. Lietuvos komandai dabar aišku reikia svarbiausia tikslumą ir Šarūnas Jasikevičius kala dar vieną antrąjį 3 taškį iš eilė. Tynėse tarp Lietuvos ir JAV krepšininkų. Jasikevičius dar kartą iš 3 taškų zonos. 10 Jasikevičiaus taškas, ką išdarinėja šiandien ketvirtajame kelinėje Šarūnas Jasikevičius. Tarsi prisiminęs tą nepataikytą desperatišką metimą Sidnėjuje, jis šiandien stengiasi atsiteisti už visą Lietuvos komandos amerikiečiais ir ketvirtajame kelinėje jis rungtyniauja tiesiog fantastišką kamuolį.
pergalėms sėkmingesni veiksmiai ginantis. Arūnas Šiškauskas. 3 taškai. Pagaliau. Pagaliau. Priverčiant varžovų suklysti. Jodakai Kalnietis perdavimas Jonui Valančiūnui. Pastarasis kalą kamuolį. Šiandien Lietuvos rinktinė žaidė dar geresnės rungtynės. Ir dabar jau kyla klausimas, kiek gali dar gerinti žaidimą Lietuvos.